Vidurdienį daugiau nei 100 žmonių su elektriniais paspirtukais susirinko katedros aikštėje ir patraukė į Vingio parką. Žygio dalyviai savo elektrinius paspirtukus mėgstantis, nes jie padeda greitai pasiekti kelionės tikslą. Kuo jums patinka elektrinis paspirtukas? Tiesiog laisvalaikis toks, kartais į darbą nuvažiuoju, būna, pavyzdžiui, kamščiai ir kažkas, kartais net greičiau nuvažiuoju į darbą, nu kokiam 10 minučių trumpiau nei su mašina. Manau, kad ir patogu, ir greita, nes, na, ta prasme, nematau labai daug minusų, ta prasme, paspirtukė, nu, nes, na, jis toli su juo nenuvažiuosi vis tiek, jeigu lyja irgi nelabai, bet šiaip tikrai, na, labai patogi transporto priemonė, taip sakant. Aš kaip turiu motociklisto pažymėjimą, motociklu galiu vairuoti, žinau taisyklės, kaip važiuoti pro žmonės, kaip kokiu greičiai, kada per perėją važiuoti, kad nevažiuoti. O jeigu važiuoja žmonės, kurie vaikai, paaugliai, kurie net žino, ką daryti, reikia kažkokias įvest taisyklės. Šių metų pagrindinė misija tai kultūra. Kad mes norim parodyti, kad netgi didelė kompanija gali važiuoti draugiškai, tvarkingai ir kad pėstiesiam nėra reikalo per daug pykt ant mūsų. Dažnas sutinka, kad važinėti elektriniu paspirtuku darosi madinga, tačiau pastaruoju metu daugėja ir elektrinių paspirtukų sužalotų žmonių. Neseniai policija paskelbė griežčiau stebėsinti elektrinių paspirtukų vairuotojus, kad jie nelakstytų šaligatviais, nekeltų pavojaus pėstiesiems. Žygio dalyviai sako norintis paskatinti elektriniais paspirtukais važinėti saugiai.